You will translate? Taip. And now we're going to LCC University, where you will see what you can learn, what, how you can improve your English, and it's gonna be so wonderful. Giedrė sako, kad šis vasaros metas yra labai patogus įvairiaus pažintims ir ji pageidautų sutikti jaunuolį ne aukštesnį kaip 1,62 m. So let's go and visit LCC University. Pradėsime nuo pavydo istorijos. Pamenate, anądien, kai su Giedre lankėmės Costa Pacifica kruizinėme laive, jis su tuo gražiuoju kapitonu, atrodo, apie meilę ėmė burkuoti. Ir kur tu žmogau įsiterpsi, kai itališkai supranti tik amore, o angliškai tik su žodynu. Tuomet dar nežinojau, kad pagelbėti galėjo LCC tarptautinis universitetas, jau daugiau kaip 20 metus Klaipėdoje organizuojantis anglų kalbos vakarinius kursus. Ir net vasaros stovyklas kalbai išmokti. Mūsų dėstytojas yra arba iš Amerikos, arba Kanados. Tai... Tie, kurių gimtoji kalba yra anglų kalba. Taip, taip. Ir jie nemoko lietuvių kalbą. Tai būtinai galima tik tai... Taip, tik tai anglų kalbą galima klasės. Tas pats, kas tu būtum užsienį, tik tai aš girdėjau, kad tokie pat kursai, pavyzdžiui, kokiam nors Londone kainuoja 10 kartų beveik brangiau. Taip, taip, tai labai gerai, kad gali tiesiog čia į Klaipėdą atvažiuoti, nereikia į užsienį ir... Tai jūs pasakėte į Klaipėdą atvažiuoti, tai mokosi ne tik Klaipėdos žmonės, bet ir iš kitų valstybių gretimų. Taip, taip, iš visos Lietuvos atvažiuoju, nes jie gali gyventi pas mus bendrabučiai, bet dar irgi iš Latvijos, iš Baltarusijos, iš Vokietijos irgi mes turime, iš Rusijos, tai iš tikrųjų nemažai atvažiuoja, tai apie kokią 300. Kiekvieną dieną mes turim skirtingą programą jų. Ir turim kaip filmų naktį, movie nights, arba sports nights, arba kiekvieną naktį skirtingas programas. Ir tai viskas vyksta irgi taip pat anglų kalba? Aha, visada reikia kalbėti su draugai ir su mokytoja ir su žmogus iš Amerikos, iš Kanados, visi čia labai geras, smagu bendrabutas yra čia. Ir. Beje, jūs dar nepavėlavote. Anglų kalbos kursai prasideda Liepą ir tęsiasi 3 savaites. Tiesa, darbo teks daug įdėti. Mokomasi intensyviai, o rezultatai, tuos kursus baigusių nuomonę, pranoksta lūkesčius. Kiek aš žinau, ir kursai važiuoja į kitą šalis. Taip, būtent. Vat kas čia yra? Taip, taip. Jau 2 metai mes anglų kalbos stovyklas vadinamasis organizuojame skirtingose Rytų Europos ir Centrinės Azijos regiono šalise. Tai be Klaipėdos vasaros stovyklos mes turime stovyklą Tbilisyje, Gruzijoje, Kazachstane, Šimkente, Kijeve, Ukrainoje ir šiais metais pirmą kartą darome Sankt Peterburge, Rusijoje. Jeigu jau ieško ir kviečia jūs, o pasirinkimas šiandien anglų kalbos mokytojų pasaulyje tikrai didelis, tai yra įtarimas, kad pas jūs nėra brangu. Iš tikrųjų, tai kainos mūsų tikrai yra konkurencingos, jolab, kad mūsų kokybė tikrai yra puiki, mes regione garsėjame būtent ne tik dėl kokybiškos bakalauro ir magistro studijų paslaugos, bet ir dėl mūsų kursų. O kursų turime iš tikrųjų įvairių ir vasaros, ir vakarinius, ir netgi vaikams skirtus kursus. Gali žmogus turėdamas 60 ar 55 ateiti ir tapti jūsų kursų lankytojų? Tikrai žinau, priėmimo skyriaus darbuotojas yra pasakojęs, kad buvo žmonių, kurie yra pensinio amžiaus, kurie puikiausiai ateidavo ir mokytavosi. Ir jeigu yra 3-ojo amžiaus universitetai, kur žmonės mokosi dalykų, tai kodėl negalima išmokti kalbą? Gyvenant globaliam pasaulyje ir Lietuva yra šito pasaulio dalis, manau, kad yra geras, netgi būtinas dalykas. Išdidžiai vadiname save jūrinė valstybė. Ar nepamiršome, kad visuotinai pripažinta jūrinė kalba – anglų kalba? Tai primena jums ir tarptautinis LCC universitetas Klaipėdoje.